Pone Urbšy, Lietuvos gyventojai ne kartą politikoje matė ir mato teistus politikus. Turbūt naujausias atvejis yra štai Lazdijai, išties spalvinga asmenybė. Ar jūs galite paaiškinti apskritai, kaip toks žmogus galėjo patekti į valdžią? Tai dabar matyti žmogų teistą ar su įtarimais korupciniais valdžioje jau praktiškai nieko nebestebina. Tai jeigu tas žmogus skiriamas administruoti viešuosius pirkimus, leidimus, šiuo atveju leidimų įvairių išdavimus, tai rodo tai, kad būtent toks žmogus ir reikalingas. Tada ar viskas tvarkoja, tu esi valdybė su viešaisiais pirkimais, jeigu, sakykime, Lazdijų savivaldybėje nerandamas geresnis žmogus, kuris neturėtų kažkokių tai neiškių odegų. Tai rodo tai, kad savivaldybės vadovai vis dėlto nori matyti tą žmogų, kuris jau turi kaip patirtį vykdant vienus ar kitus kriminalinius nusikaltimus ir todėl jiems tinka, kad jis organizuotų viešuosius pirkimus. Bet ar jūs nemanote, kad šiuo atveju labiausiai išdurti turbūt yra Lazdijų žmonės, nes ne jie rinko štai šį asmenį valdžią, jie rinko žmonės, kuriais pasitikė ar ne, o ta valdžia štai įdarbina tokius žmonės, tokio plauko. Tai kaip tiem žmonėm tada jausis? Be abejo, dalis žmonių yra kaip ir apgauti. Bet aš bijau, kad kita dalis žmonių jau apsiprato su tuo. Kad čia yra normalu, ar ne? Taip, nes dalis žmonių pas mus yra apsipratę, kad valdžioje gali būti žmonės su vienokiu ar kitokiu kriminaliniu atspalviu. Tai, kaip sako, susitaikė su tuo, kad juos gali apvaginėti. Kokį jūs matote pavojų, kad būtent savivaldybėje, kur yra pinigų srautai ir nemaži pinigų srautai, atsiduria du kartus teistas už kontrabandą žmogus? Nors formaliais yra taip, bausmė atlikęs, teistumas dingęs, bet ar yra koks nors pavojus, kad ta žmogus sėdi ir priminėja sprendimus, kaip valdyti pinigus? Vienareikšmiškai yra pavojus ir, man atrodo, jis neatsitiktinai būtent atsiranda toje vietoje ir su tokia praeitim. Nes kai kurios savivaldybės jos tapo kaip kunigaikštystės. Yra tam tikros uždaros planinės sistemos. Tai ir tokiose, sakykime, organizuotėse dariniuose turi atsirasti patikimi žmonės. Ir jeigu toks žmogus su kriminaline praeitim skiriamas būtent nekam kitam administruoti viešuosius pirkimus, tai nesunku numanyti, kokie tie viešieji pirkimai vyksta šitoje savivaldybėje. Kokius matote pavojų, kad apskritai į valdžią ateina štai tokie žmonės? Nes tai nėra pirmas atvejis. Mes jau turėjome ir teistų merų, ir turime teistų partijų pirmininkų. Ką tai rodo apskritai apie Lietuvos politiką? Tai viena iš rodo būtent politinės sistemos kriminalizavimą ir tiesioginė grėsmė demokratijai. Čia jau nebelėme atskaitomybę žmonėms. Tai yra sukūrėme tam tikri klanai, kurie užima valdžios pozicijos ir, kas svarbiausia, žmonės turi pasirinkimo. Jie metai iš metų rinks tokius pačius. Ir tas jaunimas, kuris yra perspektyvus ir kuris neturi kriminalinės praeities, jis paprasčiausiai tose savivaldybėse gali nerasti darbą, nes tai yra minusas, kad jis yra švarus. Štai kokią politiką turime, ar ne? Taip. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Gerai, dėkui.